Sveiki visi sugrįžę į dar vieną GTA 5 epizodą. Ir kaip matot, iš tikrųjų dabar tik įsijungiau pasaulį, nieko nebuvau žaidęs ir atsiradau visai kitoj vietoj. Tai kaip matot, visi žaidėjai gali kaip ir gyventi savo gyvenimą. Tiesiog, tai pavyzdžiui, ten tas Michaelas, kur yra. Tai pavyzdžiui, dabar jeigu persijungtumėme jį, gali būt, kad jisai, tarkim, jisai užsiims savo ten darbais, gali būt, kad jisai ten bus su šeima ar ten su vaikais, na, kažkas tokio. Taigi galim, manau, varyti link namų. Arba, jo, varykim link namų, galbūt pasidėkiam savo automobilį. Ok, nepatinka mano muzika. Na, šiaip yra ir gerų dainų tikrai, bet jo, kai kurios gerai skamina. Na, pakelkim. Nu, ok, galim varyti ten. Iš tikrųjų, kaip mat, gavom naują misiją. Gerai, varom lyg jos. Ok. Kaip matė, ten vėl kairiai pusė tutorialas viršai. Na, bet mes jau žinojom šitą dalyką. Ok. Kol kas viskas normaliai. Kur čia suk? Čia lygi. Jo, čia, ok. Kaip mat, vėl atvažiuojame į tą parduotuvę. Automobilių saloną. Ui, salos nepuliau. Ok, pažiūrėsim, kas čia gero. Nieko kaip ir... Tai jo, mūsų draugelis dar vienas. Šitam iš tai nepatiko. Ok, reikia nuvaryti mums dabar į kažkokį paplūdimį. Tai aišku, nieko nelaukia, tai ir padarysim. Ir šitas čigonas važiuos taipogi su mumis. Ok, buvau sustabęs trumpam video, tai dabar iš tikrųjų galėtume nueiti settingus. Ir šiek, ne muzika ir taip, viskas čia tyliai padaryta, viskas normaliai turėtų būti. Ok, varom į tą paplūdimį. Na, čia tai buvo ilgas pokalbis labai ir iš tikrųjų jis dar nesibaigė. Gerai, išvengi. Gerai, pravažiavom kelią.
nes nežiūrėjau žemėlapio, o žiūrėjau, kaip neatsitrenkti žmonės ir kitas kliūtis. Okay. Jau man šiek tiek jau pramokau vairuot galbūt. Opa, čia pravažiuoju. Jo, labai gerai. Iškart atsitrenkiau. Gerai, kaip matau, beveik atvažiavau. Nedaugiau labai liko. Oh shit. Bandom pavažiuoti gal pirmo asmenu šiek tiek. Kur dabar mums reikės eit. Follow, ok, reikia sekti mums Lamaro, savo draugelį, nigerį. Gerai, kas čia toks? What the fuck? Kažkoks girtas buvo čigonas nepažįstamas. Ten kažkokie gangsteriai pravažiavo ką tik. Opa, mašina. Nepataikiau į katiną. Okay, nežinau, kodėl aš taip darau, kad neis, bet... Jo. Gerai, mums reikia apieškot garažas. Tai. Pirmam nieko lyg ir nėra. Šitam irgi nėra. Tai dabar turi būti pagal viską šitam garaže. Nėra motociklo, o tas... Ok, susišaudimai prasideda. Esi dar gyvas, man atrodo. Ne gyvas. Šitas irgi mirė. Ten vienas yra. Pataikiau pro mašinas apačią, ok. Gerai, kaip matot, žemėlapiai yra raudonai pažymėti kažkokie taškeliai, man atrodo, ten ir yra priešai. Gerai, iš kur jie čia šaudo? Ok. Kur jie yra? Oh shit, viršui buvo. Reikėtų biškelį atsargiau su laifais. Blama, maišas mums tas draugelis ant kelio. Gerai. Jisai viskas mirė. Gerai, varom. Kiek jų čia yra? Jesus Christ. Kaip man, tu labai daug jau čia atva... O, vienas viršai, gerai, paimkim tą galbūt viršatinę, ok, iš... Franklin died. Sibis mūsų nušovė. Nežinau, bet tikiuos, kad prasidės nuo tos pačios vietos kažkur, tai bent jau netoli bus. Patrai. Pirma mirtis. Ok, prasidė nuo šitos vietos, viskas yra chill. Nepasižiūrėjau į laifus, tai... Jo, reikėtų biškelį atsargiau mums su laifais galbūt. Užsitaisom. Gerai, mus vėl pataikė.
kai dabar labai susikaupęs esu. What fuck, aš išlindu ir jie iškart pasislepa visi. Gerai, užsitaisom vėl. Ir life irgi jau kiek nuėmė mums. Laikas nužudyti vieną čivaką. Šitam irgi užteks gyventojų, manau. Gerai, užsitaisom. Ten vienas turbūt yra viršui. Gerai, šitą irgi paimam. Visą nugarą mūsų skruvina, kaip matai. Gerai, kur visi čivakai? Kiek mano vienas buvo lyg ir viršui, bet dabar jo nesimato, tai... Iš kur čia... Okei, matom, kaip mato raudonas taškelius. Pamiršu visai apie juos. Iš kur čia jie? Vienas viršui. Ten vienas... Iš kur? Čia yra mūsų draugelis, kaip matot. O šit, kai mat, dabar neturim daug life'ų, tai negalim labai rizikuoti. Ten vienas vaikšto kažkur. Gerai, negalim šaut, nes tas čia stovi. Gerai, dabar iš tikrųjų nesisekam už šitą misiją normaliai, bet jo life šiek tiek atsiregeneratėm. Iš tikrųjų pusę daugiau ir negalim atsiregeneratėm. Vienas turi būti viršui, na... ką daro tab? Shotguną gaunam, gerai. Su shotgunu galbūt geriau veisės. Jo, iš vieno hito, man atrodo, visi čiuvai pasima. Oh, shit. Sprogo. Gerai, kaip matot, žemėlapį neberodo raudonų taškelių. Tai gal nebėra dabar čia tų čivakų. Varom greičiau iš čia. Ten kažkas važiuoja. Man atrodo, reikia mums pagal dabar jį. Kai varom greičiau, pasivysim tą čivaką su mėlyna mašina. Kaip matote, rašo viršui kairioj pusė, kai tipo jūsų life'ai numažėja mažiau negu pusę, be gali atsiregeneratinti pusės, tai neatsiregeneratinsim pilnų life'o. Oh shit, manau reikia pavalgyti ar kažką tokio. Gerai, pabandysim pasivyti tą čia vakar, reikėtų šiek tiek pasiskubę. Važiuok, nublemu, gaidį. Sako, kad mes jį pametėm, tas Lenaras. Bet čia mėlą apie šį dar matau, tai ok, pabandysim jį pasivyti. Ram, aš negaliu tas jų pokalbis toksai nesveikas. Gerai, nebekalba jie. Pradėjo vėl kliu. Jums reikia suk čia. Varom greičiau. Jau nedaug liko, greit pasveisim. Viskas normaliai dabar. Jau matom, kaip matom, horizonte matos motociklo švieselė galinė. Tai, manau, mums reikia jį tiesiog nukirst. Kas per motsas? Gerai. Kaip matot, nėra labai greitas, bet nėra labai lėtas.
Tikrai nepataikiau šį. Fuck. Štulpas ne vietoj atsirado. Okei. Nu fuck, nu. Gerai, vėl išsiveržė į priekį, galima sakyt. Čia vos ne kaip lenktynės gaunas. Ir greisai važiuoja į tą pusę, kurią reikia. Kaip jisai nekrenta nuo to moco. Na, per San Andresas jis senai būtų nukritęs, bet... Jo. Galime šaudyti to? Oi, nu, mes galėjom šaudyti visą laiką. Sakau, kad sako, galima šaudyti. Gal. Gerai. Seniai kalbėjo, kad galim šaudyti, bet mes nešaudėm. Gerai, išsinkim. Lūka. Radė. Sakai, mat, vairuoja mūsų automobilio, mes varom iki automobilių plovyklos. Gerai, matot, neturim žvaigždžių, tarp šiandien niekas mentai negauda. Taip žymiai tėliau, kai nėra radijos. Su motociklu iš tikrųjų nėra, manau labai sunku čia važiuoti. Okei, okay, jau nedaug liko, jau matau tikslą mūsų. Kus ten per mašiną. Gerai neblogą automobilį pamačiau, bet jo, negalim jo pasimt, nes vykdo misija. Kaip matot, iš tikrųjų grafikos labai geras, vat jaučias tokie biškelio firm dropai kartais, tai reikės dar šiek tiek padirbėti su optionais, kad geriau šiek tiek būtų. Ir jo, turbūt kompio vietos jau mažėja, nes yra daug prifilmuoto video ir neištrinta, tai reikės pratrinti irgi. Ir jau labai nedaugiau, beveik atvažiavome iki savo tikslo ir lieka tik tais, man atrodo, 2 ar tai 3 paskutiniai poskiai. Su motociklu iš tikrųjų labai lengva važiuot. Kas čia pra motociklas iš viso kažkoks neaiškus. Reikės pažiūrėti jį. Kažkoks senovinis. Kai atvažiavom. Kaip jis čia atsirado greičiau, aš nesprantu. Ok, netyčia prasakau. Seldose jis lotų verdi kontinės, la. Yes. Gerai, autosėjus. Mission passed. Tai vykdam dar vieną misiją. Štai mūsų automobilis. Visiškai švarus. Headshots, padarėm du headshots. Čia kaip man dar yra kaip ir... kaip ir... Nežinau, kaip ir achievementai vykdant misiją. Tai manau, galime iš tikrųjų dar... Nuvaryt gal kokį automobilį. Ne. Manau, parvarysim dabar iki namų. Aš tiksliau parvarysiu. Ir jo, susimatysime kitame video. Ačiū, kad žiūrėjote. Su mes buvau aš vėl J-Craftas. Ir jo, susimatysime kitame video. Sėkmė.